Šiemet per 11-ąjį Mykolo Oginskio festivalį buvo nuspręsta rinkti aukas Mikalojaus Konstantino Čiurlionio paminklui statyti. Rugsėjo 2 dieną Plungės rajono savivaldybėje įvyko pasitarimas, kur reikėtų tą paminklą statyti. Plungiškių draugijos prezidentas Liudas Skierus pateikė viziją, kaip paminklas turėtų atrodyti. Manyčiau, kad reikia normalaus, grinai, ar biustas, ar pilno ūgio žmogus, idealiai atitinkantis, ne menininko, bet idealiai atitinkantis tą žmogų. Paminklas klasikinis turi būti, kurį pamatęs, tu po to jį pradėtum pažinti, kad iš to, kaip jisai atrodo, tu jį supažintum. Dabar mums biški toks jis yra tas iš nuotraukų toks įsivaizduojamas žmogus. Ir su fleitele nesigauna jis mažiukas, mes su architektu žiūrėjom, 14 metų jisai gaunas jau beveik normalus savas žmogus. Bet fleitelė tai muzikantas, jis ne muzikantas, jis kompozitorius ir dailininkas. O fleitelė tai reiškia, kad muzikantas. Jeigu kalbant apie Oginskį įamžinimą Plungėj, tai aišku, reikėtų šitą Konstantą turėti prieš akį, bet tarkim, jo darbų ir jo veiklos įamžinimas gal yra netgi svarbesnis nei jo paties biusto ar kaip nors. Vienas iš jo dar buvo Čiurlionis, tai jo dėka yra. Tai vadinasi, mes nestatome čia kokiam nors, nežinau, kam nors paminklui, bet statom jo veiklos, vieną iš jo veiklos rezultatų jo statom. Tai labai čia siejama yra su dvaru. Tai mes net nesiginčiame, nuo pirminės idėjos ir buvo, kad mes dvare net nebuvo diskusijų, kad net dvaro. Tai čia kirdėkėlė su mes net nesvarstėm kitų alternatyvų, kad jis yra per menkas, kad čia būtų dėl tų visų leidimų ir dėl to čia, aš manyčiau, Plungė turėtų labiau pasistengti ir apginti savo pozicijas. Ir nemanau, kad čia kirstųsi ir kultūros vertybė apsaugos departamentas per daug čia įkištų mums kojas. Tuose rotunduose yra buvusios skulptūros, tik nėra ikonografinės medžiagos, kokios jos yra buvusios. Ir tikėtina, kad jos yra šešios rotundos, ne rotundos, basketai šitie, ne apie rotundus kalbų, apie basketus, o kur čia yra, grinai, šeši matos. Ir centrinėse dalyse visur būdavo skulptūros ir aplinkai buvo suformuoti gėlynai su takais. Tai kaip yra šitam Latvijoje, Rundalės dvare, taip ir čia buvo, tokia mada buvo taip daryti. Šitas basketas, čia rūmai yra, čia yra oficina, čia jau prasideda užsodintos tos aukšti medžiai, tai viena iš jų šita būtų. Na, kur buvo šitą palapinį, parodė, kur palapinį. Tinkamiausia vieta. Jis palapinis nugaras ten. Pilnai matau. Į šitą galėtų, čia toj vietoj netoli Perkūno ąžuolas. Tas bosketas yra apsodintas ąžuolais, ganytinai seniai ąžuolai, nieks neleis jų išimti. Diskutuotinas, tai yra viena meilės kalelė, kaip buvo kalbėta, ir kitas prie rūmų. Nes neturi skirtų, man čia. Plungės rajono savivaldybės meras Audrius Klišonis išreiškė savo nuomonę apie paminklų įstatyti siūlomas vietas. Ten yra, kiek atsimenu, dvi vietos, ar ne, yra priešais rūmus. Yra Oginskio ir Oginskiame. Ir yra kitas vėl, daugiau vietų ten visą numatytą, tai nėra buvę. Ir čia atsiranda klausimas derinimo ar pačio koregavimo parko specialio plano. Ar tą pavyks padaryti, ar nepavyks padaryti, čia yra klausimas. Nes Kirdėkienė buvo iš viso nusiteikus, kad ten tada buvo, kai buvo pas patį, tada buvo sveikia į naučiūzą, ten jau kalba apie medinį paminklą statybą netgi. Tai mes švelniai kalbant su kritikavom tą jūs idėją, tai va ten kaip jau to dalyko nebeliko. Jau tos klausimus, kurie reikėtų pasidaryti. Tai
Kitas dalykas, jau patys žinom tai, kad yra iš vyriausybės komisijos turimo tokios žalą, yra ten numatytos lėšos, kiek 5000 eurų. Antras dalykas, tai yra mūsų biudžetai, 25. Tai, sakykim, savivaldybės biudžetas, jie savivaldybės biudžetas, bet dėl vyriausybės, tuo vietu, jeigu šiais metais mes nepadarom tų darbų, tai tada tie pinigai plauktų laužą. Už vyriausybės pinigus mes galime nupirkti medžiagą. Medžiaga, kaip pirminis toks aptarimas, tos skulptūros būtų žalvaris. Tai atsiprašau, bronzą. Atsiprašau, bronzą. Tai būtų praktiškai medžiagos įsigijimas ir pinigų panaudojimas. Buvo siūlymas paminklą statyti ant Meilės kalnelio, tačiau Plungiškių draugija buvo griežtai prieš. Ne vieno Plungiškių draugijos valdybos nario nebuvo už tą vietą ir praktiškai visi kategoriškai. Ir menininkai, ir daktarai, profesoriai, visi kategoriškai prieš, nes tai būtų neteisinga. O kaip bebūtų, ta idėja ir tos pinigus bandys surinkti, ta idėja gyventinti ir pinigus bandys surinkti Plungiškių draugija, tie žmonės, nes jos, kaip sakant, už jų visą tą darbą, nes jų atliktas darbas bus padarytas ne ten, kur, ne taip, kaip jie norėtų. Jie nesako, kad nėra alternatyvų šitai vietai, gal reikia mieste parinkti vietą, gal prie bažnyčios čia galima parinkti, čia kiti klausimai yra. Bet ten pastatyti, mažėjant miestui ir mažėjant gyventojams, būtų labai neteisingai. Plungės rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojas Česlovas Kerpauskas siūlė pasiteirauti, ką mano plungiškiai. Meras Audrius Klišonis teigė, kad būtų idealu Mikalojų Konstantiną Čiurlionį įamžinti ne tik kaip kompozitorių, bet ir kaip dailininką. Tai jeigu jį įprasmin kaip kompozitorių, rotondą, ir čia va, kaip tik Plungiškių draugijos, kaip tik tai ir valdybo ir su, jeigu čia buvo siūlymas, dėl to, reiškia, jauno Čiurlionio, kuris groja su fleitu. Aš nesakau, kad jis mažiukas yra, bet tas paminklas, kuris gali būti, jisai gali būti rotondo, jisai gali būti šalia kažką tai tokio. Kažkoks variantas irgi yra pakankamai įdomus, nes Čiurlionis mums įdomus tuo, kad jis buvo dailininkas, jis buvo kompozitorius. Tai jeigu tu jam pastatai tik paminklą, fainai viskas yra tvarkoma. Jeigu tu dar suteiki prie to paminklo skambėti jo muzikai, yra daug didesnis įprasminimas. Mero patarėjas Gintautas Vaitkevičius sakė, kad paminklo statymas rotondoje būtų puikus pasirinkimas. Architektūros ir teritorijų planavimo skyriaus vedėjo pavaduotojas Tomas Jocys sakė, kad statant paminklą yra būtina atsižvelgti į aplinkos stilių. Tam yra ta visa kūrima istorija, kad būtų ir ta rotonda, ir kaip objektas, ir va, galimybė ten tai muzikai skambėti. Ir tuo pačiu be abejo, jeigu tik būtų rotonda ir nebūtų to paminklo, tarkim, kažkokios, kaip jūs sakot, mastelėje vienas prie vieno žmogaus silueto arba detalizacijos klasikinės, kaip tai be abejo, kad irgi būtų rotonda ir nieks nežino, kam ta rotonda, tarkim. Tai tie dalykai visi jie turi būti, kad būtų išbaigtumas su istorija, su tas objektas. Tai, kaip minėjot, dėl galimybės prie pačių rūmų. Tai irgi, jeigu tvarkysit tą aplinką, tas paminklas atsistoja į sutvarkytą aplinką, tai čia aš nenoriu irgi sakyti, kad čia yra blogas pavyzdys. Tiesiog yra labai aiški struktūra ir labai daug tyrimų atlikta toje visoje struktūroje. Ir pavyzdžiui, kaip jūs minėjot, kur yra A dalis, tai aš, pavyzdžiui, iškart 100% iš architektūrinės pusės žinau, kad taip nebus. Netinkama vieta yra dėl to, kad nėra simetrijos. Prancūziškoje tam sferi turi būti simetrija, tai jis gali būti tik ant ašies iš principo toj visoj struktūroje. Liudas Kierus informavo, kiek jau yra suaukota lėšų. A dabar atrodo, ten per tą koncertą agitavo ir dėliojo tas lėšas ir suskaičiavom 1292 eurų. Jeigu aš galvom, kokį
Ir dabar bėgėsim dar rinkti, bėgėsim tą krūvę. Tada rūksnį, daug dėvę, kad keturis rinktumėm, va tokį būtų. Meras Audrius Klišonis sakė, kad galutinai apsisprendė dėl paminklo, jis kartu su Plungiškių draugijos prezidentu Liudu Skieru ir Juozu Domarku vyks pas kultūros paveldo departamento direktorė Diana Varnaitė derinti paminklo statybos darbų.